Romanas ir Dimitrijus. Dimitrijus ir Romanas. Kas yra kas, atskirti netai paprasta. 25 broliai dviniai savo jėgas prieš negailestingąją žiūri išbandyti nusprendė pirmą kartą. Dainuosim tikriausiai. Kuris iš jūsų kuria, kuris dainuoja? Čia visada skirtingai išeina, kaip kada. Akomponuosit gitarą. Už kulisiuose nedrasus prisidengia gitaromis broliai šaunuoliai nervingai trypčioje. Jų kantrybės lašai kapsi sulig kiekvieną sekundę prieš artėjantį didįjį pasirodymą scenoje. Jis jaudina. Nu, hū, vyrai, į sceną ir parodykit, ką mokat. Hui, ir vyrai. Labas vakaras. Labas vakaras. Kuris esate, kuris? A koks jums skirtumas? Aš Romanas Dmitrijus. Čia mano brolis. Ar jūs vilniečiai? Jo, mes vilniečiai. Aišku, gerai. Tai jūs šį vakarą mums parodysite? Aš ne tik dainininkas, bet ir poetas. Davai, skaityk savo eilėraštį. Kada aš išmoksiu lietuvių kalbą, man bus nereikalinga vertėjo pagalba. Aš sukursiu krūvą dainų ir daug pinigų turėsiu. Daug pinigų. Thank you.
stay.